Ну, позвали гнить за копейку. Где я говорю процедура? Рейки рейкс, когда я визуально крепко, когда что-то мне шурку. Ну. Aš gitau sakiau, kad tu man per mažu tuki. Pažiūrėk, kaip gražai atrodytum. Na. Gerai jau skaitys, jau jau muzikantą. Dieve, dieve. Per maži tavo kilimandžiarai ant mano pamyro. Matai, Ruša, aš va dabar pasišėjau ant scenos. Ne ant scenos, o cekam mano kiemas, va, pažiūrėk. Pirkia yra. Tvora yra, gėlės nenušalo. Muzikantų yra. Muzikantų yra, o šulino nėra. O ką, gerti nori? Ne, tavis kantys. Gerai jau. Ar žinai šitų seno antibakų? Sako, ajo urša per kiemų ir impuolai šulinim. Nu, pasakykit, ca nelaimė ar bėda? Ca nelaimė, o jei išlipo iš šulinio, tai jau bėda. O taip ir būt buvy. Taip, dabar pas mus ir šitų gražų kiemų kviečiam Vytą Rimkų iš Širvintų. Grojama 5 metų. Dalyvavęs nuo vienas dalyvavęs Minsko, Rygos, Tartų armonikininkų šventėse. Buvo išrinktas Aukštaitijos armonikėlių klubo prezidentu. Gros prezidentas, jums ne juokas. O jei dar būt dalyti, oi, susėdė abudu brūkštėt. Va, ne, atsinkau. Dovanokit. Kalbėk, kuriuo. Dar išduosiu paslaptį, kad turi apie 200 armonikų tokia kolekcija. Jo chroma... Chroninį norėjau sakyti. Jo chromatinį vokiško stiliaus armoniką elektrinuose skamba jau antrų rūzų atėmės. Oi, ištikimas elektrinio. Tai ne toj? Jau tos chroninės nėra. A yra, bet nerodo, žino, muzės pernai porą klavišų paūgį, kad šiemet nesvežiai. Tai va, jums graina Vytas Rimkus iš Širvintų. Lietuviškai, matot, kalbėti nereikia prieš pradėdus.